Prieš paskutinę metų dieną Alytaus rajone kaktomuša susidūrė du automobiliai. Smūgio būta tokio stipraus, kad žmonės pavyko ištraukti iš mašinų tik jas sukarpius. Mažiausiai 3 žmonės perduoti medikams. Skaudi nelaimė įvyko penktadienį po 16 valandos kelyje Alytus Daugai netoli Alovės sankryžos. Pirminiais duomenimis, automobilis Mitsubishi Outlander, važiuodamas nuo Alytaus, taiga išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą. Tuo metu priešpriešiais važiavo Škoda Octavia. Jos vairuotojas paskutinę akimirką išvengė susidūrimo kaktomuša, Mitsubishi tik atsitrenkė į šios mašinos šoną, bet paskui važiavusi Škoda susidūrimo kaktomuša su Mitsubishi neišvengė. Bendrajam pagalbos centrui pranešta, kad transporto priemonėse yra prispaustų žmonių, todėl jie avarijos vietą išskubėjo gausios medikų, policijos ir ugniagesių pajėgos. Gelbėtojams išvaduoti keleivius pavyko tik nupjovus abiejų mašinų stogus. Eismo įvykio metu daugybinius sužalojimus patyrė 25 metų Kia vairuotojas, kartu važiavusi 2 metais vyresnė moteris patyrė sužalojimus, dėl kurių gydoma reanimacijoje. Šioje mašinoje buvęs vaikas nenukentėjo. Mitsubishi Outlander vairavęs 54 metų litiškis taip pat patyrė daugybinius sužalojimus. Penktadienio popietę važiavimo sąlygos nebuvo sudėtingos, nors asfalto danga ir buvo šlapia. Dėl avarijos ilgam uždarytas eismas kelyje Alytus Valkininkai Vilnius. Dėl ko įvyko nelaimė, aiškinasi Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato tyrėjai. Policijos duomenimis visi 3 vairuotojai buvo blaivūs.